Dėl to, kas čia jau buvo pastebėta dalios, iš tikrųjų, aš nežinau, kaip iš tikrųjų asmenybės, kokią dabartinį programą, kokią ateities programą istorijos dėstymo, kokią galimybę asmenybės gali turės būti pristatomus. Aš manau, kad iš tikrųjų tokie prezidentai, kaip pirmininkai, jie dabar yra pristatomi, jie yra charakterizuojami, bet ko gero istorijos aplinkoje yra asmenybių, kurie iš tikrųjų ir nėra vietų pristatyti. Aš tarp tokių asmenybių manau, kad yra pats Mykolas Riomeris, kadangi čia va ir ką tik prisimenu, ir auka iš esmės, reiškia, irgi faktiškai, nu, kaip tokia abejonė pasakė, kad čia, nu, teisininkas, sociologas, bet, nu, istorikas kažkiek tai gal, bet iš tikrųjų mes žinom, kad jis yra aišku istorikas, tai yra autorius darbo, nuo kurio, sakyčiau, nu, čia yra Lietuva, reiškia Lietuva, reiškia, 98 metais čia Stanyklos, reiškia, gražus viršelis Krokuvoje, irgi buvusio para, nepasakosiu tų istorijų, gal daug kam žinomas, bet aš mano pranešimo, reiškia, tikslas daugiau jūs sudominti ir kad jūs patys pasižiūrėtų, nes nėra laiko 20 minučių, tai vieną nepasakysi daug. Kai... Nesigirbo. A, čia ką dabar aukščiau, dabar gerai. Tai faktiškai, iš tikrųjų, mano pranešimas tikslas yra tik tais tokio užvesnį kelią. Ir užvesnį kelio, kad galbūt jūs ir, jeigu matysit reikalą, pasižiūrėsit galbūt atidžiau į tą žmogų, į jo biografiją galbūt, nes į biografiją nebūtinai faktų žinot, bet reikšmės tų faktų ir galiausiai jo darbas. Todėl ir pas mano pranešimas, kuris yra įrašytas į programą Pilietis ir mokslininkas, turi tą, sakyčiau, antrą dugną. Ir jis iš tikrųjų gali būti išskleisti tik apibendrinant šitą mano kalbėjimą. O iš tikrųjų tiesiogiai, tai iš tikrųjų gali būti šitos šitos dalies pavadinimas. Tai pirmčiausia Mykolas Riomeris, neatskleista, truputį koreguočiau, slepiama galbūt, asmenybė, jo laikysenos, idėjų konfliktai. Ir čia viskas būtų per tą vasario 16 dienos akto sumanimo prizmę. Bet irgi svarbu labai tik su švietimo būdu bandysiu tą dalyką daryti. Ir aišku, pabandysiu pasakyti, o kągi atveria šių dienų tyrimai, kai eini į Riomerio tyrimus, jau kaip teisininko. Ir čia aš tada gal pabandysiu atsakyti ir jeigu man jeigu neužmiršiu ir jeigu pavyks į gerbumo genijos, reiškia, paklausimą Danę, ar taip gražiai atsakė, kaip tikrai istorikė, aš taip savo laisviau leisiu pasakyti kai kurios dalykus ir tikrai pabandysiu daugiau, kadangi skaitau tą Riomerį ir aš nesu mokslininkas tikras, esu skaitytojas geras galbūt, ir bandau komentuoti, randu ir tai va šitam klausimui irgi turiu atsakymą jo žodžiais. Taigi, pirmčiausia, kodėl aš sakau apie tai, kad yra truputį slėpiama asmenybė. Tai čia dabar aš noriu pasiremti ir gerbiamos Daivos Vaištinienės kai kuriais pastebėjimais, tiksliau tą informaciją, kurį man dabar kai kurios dalykus paaiškina. Taigi, pirmiausia yra slėpiama asmenybė vien dėl to, kad netgi šitą programą konstruojant asmenybę tą bandytą buvo paslėpti. Bet, gerbiama, meilė visiškai ne iš blogos valios, o iš tos bendro to matymo, kas tai yra tas Mykolas Riomeris, reiškia. Pavadinimą ir užrašė Mykolas Riomeris, pilietis ir mokslininkas. Aš pasakiau, kad aš nedalyvausiu tada konferencijoje, nes man prasčiausiai nėra galimybės dabar kalbėti. Tai Riomeris yra jau kitas žmogus. O antra dalis, kai žinau apie patį Mykolą Riomerį, kaip jis dėl savo pavardės tiesiogiai per asmę kovojo, ir kovojo ne tik tais su valdininkais, kuriuos aš galvoju, kad jie yra labai blogi, bet Daivos pranešimą matau, kad neblogi iš tikrųjų jie ten buvo. Jie galvojo, mąstymą tokį galvodau, kad dabar mūsų politikai, kurie bando perinkimus arba priešinkimus naudoti, darome tą tikrą lietuviškumą, tą kalbą, kalbos grindimą. Tai va, aš truputį tuos dalykus, manau, ir meilė padarė, žinai, iš to bendro mūsų to diskurso, kadangi, nu, diskurso dabar, kaip sakyt, toks kanonas yra padiktuotas,
to Mykolo Romerio universiteto, reiškia, ten jisai yra pavadintas. Antra vertus, reiškia, dažnai, kai aš pradėjau dirbti su dienoraščiais, tai aš turėjau konsultacijas ir su savo redaktoriu, redaktorių siunčiau į kalbos komisiją, kuri man taisė. Ir dabar taisau per straipsnius tą umliautą naikiną ir visą laiką padaro Romerį. Taip pat čia tikrai meilė čia visiškai nekalta, o kartas mūsų tas diskursas, kuris reiškia, iš esmės yra galbūt išplaukiantis iš to kanono, kurį diktuoja tas universitetas, ačiū Dievui, kad ir tokį vardą turi, nes tikriausiai tas asmuo bus dirba ieškomas, ką jie ten atsijėmė. Bet kita vertus, yra bendra mūsų tokia supratima, trumpa mintis, kaip rodo. Nes iš tikrųjų viskas buvo sutvarkyta tais 34, 8, 9 metais. Tik tais, kad mes vėl iš naujo pradėm tvarkytis, o daugiau galbūt netvarkyti savo naudot, pasitartuojant ir tas visus ženklus drausti. Tai dabar aš trumpai dėl pavardės, taigi kodėl neatskleista, taigi Riomeris. Riomeris iš tikrųjų tai turėjo tą problemą. Ir turėjo problemą 31-2 metais, jeigu mes skaitysim, žiūrėsim jau bibliografiją, tai iš tikrųjų tenai jisai bandė pasirašinėti ir pro Eneris. Nu, Romerio nerašė, bet kodėl, aišku, jisai turbūt tai vėliau. O bandė pasirašinėti paprasčiausiai pagal tas, kad Riomeris. Riomeris iš tikrųjų, jisai tą dalyką darė ir dar 33 metais yra, reiškia, tokia forma, bet to yra jo dokumentuose parašas Riomeris. Nu, po to 34-tieji, jisai tampa jau Vytauto didžiojo universiteto pirmą kadenciją, o šito universiteto antrą kadenciją rektorius, pirmą kadenciją 36-7 metais Lietuvos universiteto dar vardu. Jisai iš esmės jau pradeda kaip rektorius Riomeriu, o jau po to, po pusmečio gero, jau vėl atsiranda Umliautas. Tai va, man buvo visą laiką toks klausimas, kad tas Umliautas atsirado už jo įsispėjimo ir iš jo straipsnių. Tokie straipsniai, kuriuose jis ir kalba. Kad aš esu nesugi priešiškas Lietuvai, aš esu lietuvis. Va, tada dar prasideda, bet lietuvis tai yra pilietinė. Esu lenkų kultūros žmogus, bet ne tos lenkų kultūros žmogus, kurios ateina iš Kroliverko, o iš tos, kurios ateina iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Antra vertus, nesu paprastos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vienalytės lenkų arba rusinių kultūros dalyti, bet dargi net Livonijos. Kodėl Livonijos aš nepasakosiu, bet aš pabandu sugalvosiu vesti truputį čia. Čia gerbės, čia ieškau. Ai, čia dėl tos pavardės. Gerai, tai čia tą pavardę, tiek to žuvo pasakos, ir va čia va šitą kartą klausydami pasižiūrėti. Kažkai jisai iš esmės yra palikonės kalavijuočių ordino riterio. Tik tai tiek atkreipti dėmesį istorikai, kad jeigu nebūtų reiškia to jo pro, Stepano Riomerio nebūtų ir tos Katkaus arba Katkevičiaus pergalės prie Salaspilio arba Kirvulio. Turbūt čia nerašau, bet turbūt tokį faktą kartais, kai dėstu, tikrai neužmirškite pasakyti, kad kaip dažniausiai, jeigu Žalgirio mūšio pergalę lėmė Vytauto manevras, kaip jis ten aiškinamas, iš kuris atsirado tiek to, bet faktas pripažįstamas visų pusių, visų aiškintų ir Lenkų, ir mūsų pusės yra Baltarusių. Tuo tarpu čia buvo paprastas dalykas, kai iš tikrųjų jis rinko jau į mūšį, iš esmės, jeigu nebūtų atėjęs Kuršo kunigaikštis Ketleris, iš esmės laiku tai būtų tas mūšis pralaimėtas mūsų pusės. Bet tą vedė Ketlerys ir per Daugavą Brastą žinojo Steponas Riomeris. Ir jo, pat reiškia, vaidmuo ar buvo, kad laikus įspėti. Ir štai jis po to buvo pakviestas į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę su visom žemėm. Trakuose iš karto trakų pavietas aplinkoje gauna žemės pagrindės ir dabar trakuose trakų bažnyčio yra Riomerių koplyčia ir kernavėjai. Tai faktiškai jis yra ateitų. Tai va, reiškia, tas Umliautas atsiranda, aišku, iš Saksonijos ateitų, iš to riterio. Tai jisai dar Riomeris sako, esu tos kultūros, kuri iš tikrųjų LDK, tos vadinamos lenkiškos kultūros, bet kuri tikrai ne karalystės kultūros, tai yra visiškai kita lenkiška kultūra, kuri tarpo ant tos vokiškos, baltvokietiškos
ruteniškos ir lietuviškos. Ir faktiškai, iš tikrųjų, apie tai, kai dabar eina ginčas, kad, nu, va, nu, kokio mes, kaip mes save suvedam, ar iš Valančiam Daugantų, ar, kaip sako, Radžvilas Kubaitis, kad tai galėtų būti taiso, ar kaip Bumblauskas sako, mes iš ten ateina ir nesimaišytum. Nu, tai vienu žodžiu, čia tas ginčas buvo, bet aš Riomerio, reiškia, gyvenime, geografijoje, iš tikrųjų, matyčiau tam tikrą sintezę, reiškia, jo gyvenimo ne tik faktuose, veikloje, veiklos padariniuose ir, taip galima sakyti, rezultatuose. Tai ir iš to išplaukė jo visa ta veikla. Ir tas veiklo žinojimas, tas biografijos žinojimas visiškai nereikia pasakoti pamokose ar Mykolas Riomeris. Ne, jums padės suprasti kai kuriuos tos procesus, kurie bet, iš tikrųjų yra jo biografijos aplinkoje, nu, galbūt ne tik iliustratyvus, bet daug ką paaiškinantis. Ir paaiškinantis ir tą mūsų, nu, nevienareiškinantį santykį su LDK kultūra, su ta valstybė, su ta galiausiai projekcija, su tom įtampom, kurios atsirado 19 amžiaus, jeigu 20 amžiaus pradžioje per nacionalizmo krizę, kaip buvo bandymai ir nebuvo bandymai, kieno bandymai kažkaip spręsti, tarp tų sprendėjų buvo Riomeris. Taigi šitą asmenybę leidžia ir tą prasme, kaip istorikams įsigilinti ir nu, surasti tam tikrų dar paaiškinti papildomų savo kai ką ir atradimų. Tai ta prasme aš nu, rekomenduočiau pasižiūrėti kaip į neatskleistą asmenybę jau ir ne tik tai slepiamą. Dabar grįžtant prie tos pavardės, aš prie pavardė nuveda ir tokį aiškinimą, bet prie tos pavardės tai iš tikrųjų Riomeris yra argumentavę savo tą užsispyrimą turėti umliautą įrengdamas dar vieną faktą. 25 metais tie Riomeriai, kurie norėjo su Lenkijos, reiškia, antra respublika, o jų buvo nemažai, tarpė ir Lietuvos Riomeriai, jeigu tai pasakyti, pirmičiausiai tai, jeigu kalbėti, reiškia, Eugenijus Riomeris, Tytuvinai, tai čia iš tikrųjų irgi elito aplinka, nebuvo labai draugiška ta prasme, jie skaitė, Eugenijus iš esmės buvo antrininkas, kaip žinia, bet jo žmona buvo dailininkė Zofija Dembovskytė, kuri nupiešė Smetonos portretą. Tai vat, ta prasme, šita atšaka su kitais Riomeriais, kurie buvo Vilniaus ir po to, kurie buvo jau persikėlė į Varšuvą, 25 metais Varšuvoje darė giminės suvažiavimą. Ir Hinapolis Riomeris, Antanas dalyvavo, kuris, reiškia, pasielgė labai įdomiai. Tai jie tarėsi dėl pavardės. Tai tą pavardę paėmė ir sulenkino. Ir tapo Riomeris. Ir dabar, reiškia, Antanas Antonija Riomeris, reiškia, iš Hinapolis, tai prasme, Latvijoje vieta dabar, Latvijai priklausanti. Tai ten, reiškia, jis vienėlis pasipriešino iš tų dalyvavusių, o iš tų kitų, kurie nu, nepritarė, tai buvo Mykolas, kuris sakė, aš nepaminsiu savęs. Aš esu toks, koks atėjau gimdamas ir toks, kokiu noriu būti. Tai vienu žodžiu, Riomerio pavardė kėlė jam visą laiką problemų ir iš tos pusės, kai atsirado tautinė Lenkija ir tautinė Lietuva. Tokiu būdu galbūt va, tas momentas, tas faktas buvo žinomas ir iš tikrųjų jį po to ir paliko ramybėje. Umliautų, bet nepaliko ramybėje sovietiniai laikai, kaip žinia. Sovietinės laikais jis tapo Riomeriu, tai dar viena pavardė. Reiškia, jeigu nuvažiuosi per Bardoniškį, per Bardoniškio tam jo name pastatytam asmeniškam šalia to senojo, kurį jau dabar pardavė Riminė, ten yra Riomeris, profesorius Vytauto didžiojo universiteto. Ne taip jau vardas universiteto profesorius, kadangi sovietinės metais statytas buvo lentelė. Tai Riomeris, taigi, vat, reiškia, dabar tais laisvos Lietuvos po 90-21 metų vėlgi ta problema buvo iškilusi, tai Maksimaitis profesorius, kuris tikrai labai nuoširdžiai daug dirbęs, iš pradžių Riomerį naudoja, po to Riomerį, galiausiai po to aš jau įtikinu, kad nu, veikia, kadangi dokumentus radau, kur pas Riomeris rašo ir dienoraštį, ir po to minam laiškė, bet sako, aš negaliu, sako, jūs mane naikinat, arba aš, nu, aš nesutinku, kad jūs mane užkasa, kai aš dar gyvas. Nes čia yra užkasimo momentas matomas. Ir aš galvodavau visą laiką, kad čia jis atsilaikė. Ne, jis iš tikrųjų pasinaudojo tą programą, apie kurią
gerbėjama Daiva ir pasakė, kad nuo 34 metų jis tikrai jau leista, reiškia, ir tikrai jis deda tą apostrofą, reiškia, jis prideda, o taip Riomė, ir Lenkams rašo Riomė. Taigi, tai yra tokia vat istorija, kaip matom, jau biografijoje atsiranda tie momentai. Yra dar vienas momentas, reiškia, yra tas momentas, kuris yra laikysenos. Tai laikysenos, tai įvairios jos gali būti, bet dabar ta vadinama laikysena Lietuvos atžvilgiu. Ji niekada nekito. Nuo pačių 1880 metų, kai Riomeris gimsta, bet aš noriu nuvesti jūs į tą CV, kur jūs galėsite pasižiūrėti. Net nėra užrašyta 1880-1935 vasario 21. Faktiškai laikysena buvo taip, esu patriotas ir patriotiškai išauklėtas va šitą dvasę, kurią tie žodžiai, jie buvo perduodami iš tikrųjų, tai yra nesimboliška, tai buvo priesakas. Ir čia iš tikrųjų yra ne iš pačio Riomerio, čia iš kito Riomerio, čia iš Eugenijos Riomerio užrašyta iš savo tėvo, po to Riomeris pritarė tam, kad buvo perduodama priesakas. Jis būtų ištikimi Lietuvai ir niekam kitam, jokiais būdais ne Lenkijos karalystėje, ne Lenkijai. Taigi, būdamas tuo vadinimu patriotu, jis pažįsta, kad yra kita Lietuva, besigūrinti naują Lietuvą Paryžiuje. Ir faktas, aš visgi nepasakosiu, bet 1904 metai visai atsitiktinis, jisai nuvažiuoja studijuoja socialinius mokslus, reiškia politinių socialinių mokslų mokykloje, kurie baigė visi prezidentai, išskyrus dabartinį, atrodo, jis nebaigė, todėl turbūt ir toks nors ramus atstovėjas, bet veteranas tikrai baigės yra, kaip ir žinau, tai faktiškai buvo elitinė, tik jis negavo diplomo. Ir dėl to diplomo irgi truputį istoriją dar priminsiu, dėl to, kad iš tikrųjų tai tam tikra etinė pozicija, kas liečia, reiškia, atsakomybė prieš visuomenę ir prieš tuos žmonės, kurie yra įvardinti teisės žinovas. Taigi, jisai ketvirtaisiais metais pakvenčiamas į Lituanijos draugiją, Lituanijos draugiją tikriausiai girdėjo, ir Petras Kiepša, ir kiti, kurie Paryžiuje veikė, kurie parodą padėjo organizuoti, skaityti pranešimą. Jis skaito pranešimą, jau ko gero konstruoja jį pagal tas savo žinias, kurias gavo tos mokykloje, bando iš tų apgraibom surinktų medžiagos, pagrinde per Marijo Kulskaitės Geršinskinės pagalbą rastų, dalykų sukonstruoti paveikslą, kodėl iš tikrųjų ta Lietuva tokia dabar pasidaro sunkiai apibrėžiama. Vieni sako, kad Lietuva tai yra ta, kuri kalba lenkiškai, kuri gali atsigauti, jeigu Lenkija atsigaus. Kiti sako, kad ne, ir nieko panašaus, mes iš tikrųjų statom tokią tautą, kokią pasistatė vokiečiai su Italais. Ir jis ten paršiaus konstatuoja situaciją, reiškia, kokia yra ta istorinė Lietuva. Tai Lietuva, kuri susideda iš pagrindinių trijų etniškumų. Po to jis pasitaiso keturis metų. Tai reiškia lenkiškas, baltarusiškas, pirmčiausiai lietuviškas, neskiria žemaičių, tikrai, bet čia žemaičiams dar liūdna. Ir žydiškas, aišku. Ir jisai mano, kad va čia yra bėda, kai dabar, kai tautos formuojasi, kai modernios tautos formuojasi, bėda yra tame, ar susitars tos tautos, kad jos gali toliau kartu gyventi. Jis mano, kad yra galimybė susitarti, jeigu tas senasis elitas padės. Taps to cemento, nes jis sako. Nu, buvo tokių dar vilčių ir jau tautiniam atgimimu, tautinio judėjimo priklaidį, mes matom tas pavardės, tai Biržiškos, reiškia, ateina iš to elito klikos. Tai Riomeris po tos paskaitos gauna tokią labai gerą pamoką. Jis paklausė, o kur jūs tamsta esate? Jau paklausė, pasirodo, ten tai draugiai priklausė Juzas Petrulius. Nu, žinomas, reiškia, nuo Bagdoniška, nuo to kamuolys. Reiškia, mokytojas po to kraštotyrininkas, tai atsirti toksai labai švarus žmogus, jeigu taip galima pasakyti. Jisai sako, tai pats kalbi, o kodėl nieko nedarai. Tai va tada jisai ir pradeda domėtis, o kas iš tikrųjų tie lietuvių, tik tai yra tie žmonės, kurie čia, kurie leidžia varpą ir ten, jis to mako, tai yra visas gyvenimas verda.
Ir jis tada rašo pats savo, nu, rašė kažkada Kudirką, Verkį prieš veidrodį, Pasadavičius Rokės atkurtę, o jis, reiškia, atsisėdęs prie savo dienoraščio, kuris neišliko, bet po to kitą dienoraščią jis rašo, vis tik jis pajutų tokią graužutį, kad man iš tos Lenkų draugijos socialistinės norėjo sinešti kudašį kuo greičiau, bet kur nešti? Aišku, Lituanija, aišku, pas Mariją, aišku, pas Henriką Gelšinskį, aišku, pas Juozą Petrulį, pas Petrą Rimšą ir kitus, pas Putvinskaitę galiausiai. Tai, bet jam tai jie neišėjo. Jis tai grįžo į Lietuvą ir neišlaikęs egzamino, nu, bet prieš tai turėjo ten meilės romaną, tai kad motina neišleido, jo tėvas neišleisdamas sako, duodu, reiškia, jis paprašė 9000 sidabro rublių tam, kad galėčiau leisti laikraštį. O laikraštyje ir buvo tas manifestas, kitokios Lietuvos sąmonės. Lietuva istorinė turi atsigaivinti, bet tam, kad susiprasti, reikia išaiškinti. Ir tos periodinė idėja, kraštas pirmučiausiai. Jisai sako, gistosi visi nevienodai. Reiškia, Lenkai dirba ir Lenkai dirba ne savo varšai. Reikia juos pradėti įdarbinti čia, istorinė Lietuva. Lietuviai dirba, jie dirba teisingą darbą, bet reikia, kad jie neprieštaravo dirbtų ir Baltarusiai. Nu, vien žodžiu, gavosi tai, kad nebuvo jam čia sunku dėl to, kad naša Lyba, naša Molio Vilniuje šalia kūrės, bet jis pradėjo bendrauti. Nu, pagrindiniai draugai, kurie iš lietuvių pusės, tai Kazys Grinius buvo, Paulas Višinskis iš karto su juo sudėjo kontaktą. Buvo ir Mykolas Priešiška, ir atsiranda Jurgis Šaulys truputį. Vienu žodžiu, Vortkevičiai, aišku. Ir vienu žodžiu, jis pradeda dalyvauti. Ir dalyvauja, jeigu žiūrėsim kultūrinio Vilniaus gyvenime, dviejose pusėse. Reiškia, dalyvauja visose draugijose lietuvių, reiškia, visose Lenkų, ir mokslo draugijoje, ir mokslo bičiulių draugijoje, ir Dainės parodas, ir mato Rimšos tragediją, kai sudaužo tą skulptūrą, reiškia, ir tai aprašo. Galiausiai jis eina ir į diskusiją su Smetona, ir kai Smetona pasako, tu būsi tiek Lietuvos žmogumą, jeigu tu kalbėsi taip, kaip kalba mūsų Lenkas. O jisai padainuoja, o po to rašo Lietuvos žiniuose straipsnį, atsakas Smetonai, kad jis yra pasąmonės, iš tikrųjų žino visas dainas, kadangi jo auklė buvo lietuvė. Lietuvė iš tų pačio kaimų, ir jisai sako, aš kalbu lietuviškai, bet aš kalbu tik tais tiek, kiek man tos aplinko žodžius, bet aš negaliu kalbėti lietuviškai tai, ką jūs kalbate, nes aš nežinau tos kalbos, tos kūrėmos jūsų kalbos. Dėl žodžių, aš registruoju vien tam, kad jis turėjo tą meilę Lietuvai, turėjo projekciją, jis turėjo idealų tą variantą istorinės Lietuvos, kas nuo 5 metų Seimo, kaip žinom, reiškia, nebuvo priimtina. Ir po to, kai pamato, kad jo viskas išeina, jis eina kur, jis eina kitaip, jis mano, kad čia nesusitars, bet kaip reikia padaryti kažkokį žingsnį, kad matytų tą Lietuvą, o ne renkia kitos varstybės, kurios eina į karą. Ir išeina jų legionas, Pilsudskiui, kontaktai, jis būdomas koks jis taip būdomas. Nu, pasižiūrėkime, čia man atrodo bus. Čia mama, kuri yra šiandien Paminskė, čia tėvas, kuris buvo ant dėkų. Čia vat yra Bagdoniškio dvaro vieta, nors dar yra rašyto. O čia grįšim prie tos etatus, pats pažiūrėsi dar, jeigu žinai, kokius. Na, čia masonerija, čia jau ko, nenešins, pasižiūrėsi, čia jo draugas pasidarės ir bendravins, čia yra masonerijos aprašymas. Ir čia jisai, aš pradu tą nukrūką, tai čia labai prasta, geriaus valstė to kraštinė. Žiūrėk, nu toksai ir putlus, akiniai čia net labai matosi. Vienu žodžiu, legiono dienoraštį gyveno, jisai rašo kaip šaudo, jisai šaudo, reiškia taip. Šaudo, nežino kur, jis nežino, kaip nušaudžiu. Jis turi sako, man aš nežino, aš nušaudžiu. Bet faktas yra ta, kad jisai eina į tą ir sako, aš nieko nežinau, visi turi savo praktiką, nieko nebelieka imti, šautuvą įimti. Po to Pilsudskio, reiškia, buvo tokia situacija susirgo, pas Pilsudskį patenka iš namo ir su Pilsudskio pasidaro tokiais bičiuliais. Tai jis sako, kad Pilsudskis irgi jautė savo lietuvių. Jeigu mes iškeliam šalia Lenkijos, kad yra Lietuva, ir jeigu karas baigsis, mes tą Lietuvos, reiškia, klausimą galėsim tarptautinį plotmį. Tai aišku, dabar mes žiūrėjom idealistiškai, bet aš tikrai noriu pasakyti, kad visų tų peripetijų čia neaiškiai, bet aš jums atkreipiu dėmesį, kad ta istorija duoda jums galimybę pamatyti ir kitokį Lietuvos konstravimą. Jeigu iš tos pusės konstravimas, kokiais būdais, kaip Riomeris bandė daryti, ne vienas Riomeris, kaip Manerija dalyvavo, kaip Jurgis Šaulys, kaip tas
pati Bortkevičiūtė, pirmoji moteris ir po to antroji Petkevičiūtė dalyvavo, tai mes viską daug žinome. Tai va, reiškia, tą Riomerio biografiją nepasakyti, bet bandykit, reiškia, žiūrėdami, domėdamis tą, bandyti tą truputį kitokį, pamatyti Lietuvos konstruoti ir vasario 16. Dabar jisai, iš tikrųjų, vasario 16, kur jisai būna. Jeigu žiūrėsite tuos dienoraščius, kuriuos dabar jau lietuvių kalba jau yra parengti, galima matyti, jisai yra, jis dirba ne Lietuvai. Jis iš tų legionų, aišku, su Pilsudskiu, pasidavė kur, kadangi ateina žinios taryba, vokiečių, reiškia, organas, sukurtas čia. Jis atvažiuoja į Kauną, čia netoli, nuo sienos, netoli Lomžos, po to į Lomžą ir dalyvauja steigiamojo Seimo rinkimų komisijoje. Pirmininkauja, jis dirba apygardos teisme, teisėjų, iš esmės jis kūrė Lenkijai teisinius pagrindus. Padaro, reiškia, darbą ir, kaip sakyt, kad Lenkija toliau normaliai dirba, steigiamojo Seimo. Bando dar kartą su Pilsudskiu padaryti tą darbą, kad Lenkija ir Lietuva besikūrinčios susirastų savę. Ir kur jis? Nu, ta, va, žinot, 19 metų balandžio 16 dienos akcija išvyka Riomerio į Kauną. Pas ką? Pas tą patį Grėjų, pas tą patį Joną Vileišį, pas Leoną, pas Lugomskį, Kazimiežą, Šiaulių. Ir ten jis atvyksta su Pilsudskiu užduotim, kadangi Pilsudskis stūmė bolševikus. Išvaduoti Vilnių ir Vilniuje sukurti su Riomerio vadovavimo tą kairėje liaudininkišką vyriausybę, ne? Ir jis ten darės. Geriausia, aišku, darai, visi supranta, kad neįmanoma tų dalykų padaryti, nes bus išdavystės momentas iš karto, jisai supranta, kad reikia nešti padašą, slepiasi ir jį būtų suėdę. Vienu žodžiu, čia istorija tokia, kad jisai faktiškai, liktai išdavė tą. Pasario 16, reiškia, tas momentas jau jisai, nedalyvauja, jis dar jam priešintas. Bet po to 20-ųjų metų jau bus Lenkijos steigiamojo Seimo, pas mus steigiamojo Seimo jau paskelbti rinkimai, reiškia, įvyksta steigiamasis Seimas, reiškia, ir aišku, steigiamojo Seimo aplinkoje jis jaučiasi tvirtesnis, kad jisai turės palaikymą užtarėjus. Baimė kėlės Smetoną, su kuriuo jis diskutavo 22 metais, jie buvo iš esmės priešiškose. Grinius tvarkoja, Šaulys tvarkoja, Bortkevičiūtė tvarkoja, bet kaip žaidė Vytė tvarkoja Žiburėlėje, dirbo kartu, sakytų, Žiburės nuo 82 metų. Tai ir Bortkevičiūtė, ir Riomeris daug aukoja Žiburėlėje. Pats Šaulys iš jo gauna, tai nebūtų ir studijuoja šis darymą. Bet dabar yra dalykas tada, kad jis 20 metų gauna eilį laiškų. Gauna žmogui Mykolui Grįšiškos, kuris sako, užteks dirbti Lenkiją. Lenkija jau matosi, bus lenkiškai. Važiuok į Lietuvą. Jis bijo. Galvutinis laiškas, kuris labai gražus, yra Lietuvumo vaiškų. Jis turėjo labai visokią santykius pavaidį. Net kai dienos čia reikėjo skirti, patikėjo Tumui vaiškų. Bijodamas prarasti. Taigi, Tumas Vaiškantas paskutinis taškas. Grįžta jis, tai 20 metų kovo jis atsisveikina su Lomža, grįžta Liepos mėnesį. Ir kur papuola? Papuola į tą, kad Liepos 12 spa konferencija Vilnius, reiškia Tukačevskis, lietuviai gauna, reiškia Vilniui, jis iš karto apygardos teismo pirmininkas. Ir ką jis pamato, kad jis aš tikrai signalizuoju, pamato, kad lietuviai elgiasi taip, kaip kad po to gali turėti didelių problemų. Va čia kalbos pradėtas, tie patys iškyvo. Reiškia, jis atvažiuoja, organizuoja, reiškia, tą apygardos teismą ir prasideda teismai, reiškia, kaip lietuvių kalbos pradėtas, bet jis sako, kad buvo kažkokie supratimai. Bet ten jisai sako, blogai, mes nustatom prieš save, mes tų vilniečių pasitikėjimą negausim. O lietuviai sako, mes jau vilnės. Ir kas sako? Sako, kad mčiausiai iš Smetonos aplinkas, sako krikdėmai. Apie kuriuos, bet Artūras čia turbūt daugiau pristatė labai naujų dalykų ir apie tai išprėjo. Taigi, faktiškai mes matome, kad jisai dalyvauja valstybės kūrime, po to visos tos peripetijos bandymai per masonišką liniją taikyti Kauną ir Vilnių, jo tą kairį neišeina, vidurio Lietuva, baigėsi taip, kad reiškia jis tampa profesorium. Dabar kviečiamas dirbti į kūrimo profesorių. Rektorius Šimkus pirmasis kviečia. Jis nesutinka, kviečia švietimo ministras, nesutinka. Sako, kodėl? Todėl, kad aš neturiu diplomą. Jis diplomą atsimena, aš pasakoju. Neturiu diplomą, negaliu. Bet jie man sako, aš irgi tą netikrą diplomą turiu. Aš turiu, bet dar pagal viską, aš negaliu būti profesorium, bet ne profesorius pareigas. Tarp kitko, įdomus dalykas.
Pavyzdžiui, Petras Leonas tikrai, nu, viskas, sakom, bakalauro netitinka, bet jis daktarinės neturės, jis sutinka būti profesoriu. Suprantam? Bet kitas stabdis tai buvo kalba. Kremeris sako, negaliu lietuviškam universitete kalbėti rusiškai. O kada yra žinomas? Kad žinai, jie dėstė, jiems niekas nieko priekaištų nedarė. Tuo tarpu Kremeris sako, aš turiu tik lietuviškai. Aš nemoku tos kalbos, vat, jūsų kalbos, tos akademinės. Nu, vienu žodžiu, faktas yra, kad po to jį po prievartą atitempė universitetą, aišku, turėjo skaitę tokį jėlinę, kad paspektavo, jisai prieš veidrodį kalbėjo, konsultavosi, padėjo daug nenulaikti. Bet faktas yra tas, kad jis sudalyvavo Lietuvos universitete, kurį minė Lietuvių, jį po to 25-26 išrinko. Problema visą laiką jo tapatybė. Va čia irgi užvedo ant kelią. Problema, kas tu esi? Jam šitas klausimas visą laiką buvo, bet nebuvo toks aštrus, kol neatsirado Lietuvos valstybės. Ir kai jis tik pasako, aš dirbu tais Lietuvos valstybės, dėl to, kad ta Lietuvos valstybė nors ir tautinė, bet jie atsirados iš demokratinių principų. Tautinė, taip apsisprendė, reiškia, tie žmonės, kurie suvokė, kad jie gali kurti, jie nori kurti ir jie sukūrė. Tuo tarpu visi kiti, kurie kažką daro, tai daro ne Lietuvai. Tai pirmiausiai kiti, tai yra, nu, nesakys tiesiai žymiai, nes žydų dalis pavaikė, čia ne vėl tokių ministrų portfelį turėjo, bet kiti truputį ieškojo ir laukė. O Baltarusiai sakė, jie yra varžiai, jie iš tikrųjų turi tam grupelio žmonių, kurie nori padaryti tą patį, ką Lietuvai jau turi, bet jie dar ilgai nepadarys, nes Baltarusiai yra sudėtingas organizmas. Pirmčiausiai dėl to, kad tai yra religinių pagrindų susiskirščiusi visuomenėje, nu ne taip aiškiai, bet pagrindas načiatikiška, kuri ir trauks į tą Maskvos pusę. Nu, o kita katalikiška, aišku, prolenkiška. Buvo dar Liudvikas Dobromovičius, geras draugas, kuris manė, kad ta kraljovcinė idėja, kurie jau Riomeris pats padėjo į šalį, kai grįžo į Lietuvą, kuris sakė, reikia padaryti naują tautą. Tai yra tautiečių tauta. Tai yra tautiečių tauta. Ir kuri, reiškia, bus užauginta mūsų lietuvių iniciatyva, ir ji bus, reiškia, lojali Lietuvai. Nu, tai čia tokios vat, idėjos kūrėjų, jeigu skaitėt Andersono, reiškia, įsivaizdumą bendruomenės, tai čia tas Andersonas teisus, kad buvo galimybės kai ką ir sukurti, bet ten visą laiką pasisekė. Nu, nežinau, galima paieškoti, sako, pasisekė belgams, ir atsirado belgai iš trijų etninių dalykų, bet matom, kad tie belgai dabar nebelabai nori visi belgas vadintis. Tai dabar baigsim tą pasakojimą, kadangi laiko nebėra, bet aš noriu pasakyti dar vieną dalyką. Grįžtant prie to idėjų konfliktai. Tai pirmčiausiai idėjos, tai kaip matot, kitokios Lietuvos, istorinės ir etnografinės. Reiškia, jis iš pradžių bando tą istorinę, bando tą, vadinamą, cemento mechanizmą, bet naudoti cementas pasirodo dirbo visis laikas ir daugiau vienai pusiai. Ir va ta knyga, jo Lietuva, tai iš tikrųjų tai yra pirma, iš tikrųjų mokslinė knyga, mokslinė studija, panaudojant ir sociologijos, reiškia, metodologiją. Ne, čia, jūs žinot, jos atsiradimo tikriausiai istorija, lietuvių kalbą mes išvertėm, čia padarimta, ten vadėlį šiek tiek tokį parašiu, ten galima bus pamatyti, jeigu marys, kai ten radosi. Ta knyga ten ir iš tokių materialinių aplinkybių įdomi istorija. Bet vienas yra dalykas tai, kad ta knyga, pasakysiu drąsiai, nežinau, mano kolegos čia nėra aš, bet Egidijus Aleksandravičius čia truputį buvo labai, nu, sako, tu čia per daug. Aš sakiau, aš ir toliau manau, kad aš tai sakau, nesu mokslininkas, esu tik tais interpretatorius kai kurių dalykų, kuriuos atrado Riomeris. Ir kuo toliau skaitau Riomerį, tuo daugiau jaučiu, kad toliau tik tais pajėgus tik interpretuoti, paaiškinti, pasakyti, skaityti. Mane skaityti, ne, nu, tą vaidmenį. Bet dalykas yra taip, kad net Vincas Kvieska, kuris pirmas bandė aptarti, o kaip čia tas tautinis judėjimas radosi, varpininkai kastutė. Tai jis jau nusirašinėjo, 32 metais rašė tą didelį straipsnį gerą, nusirašinėjo Riomerio Litvą, kad jis skaitė lietuviškai. Truputį dar ir Bačiausko Litvą obelsidėjai Polskai. Ta, kur, reiškia, po to mes irgi įsivertėm. Tai, faktiškai, Herbačiauskas irgi ten įdomi. Kas domėsi verslovom, tai su Riomeriu čia vat tuo Herbačiausko ryšių įdomių dalykų galite atrasti. Literatūros, aplinkoj. Tai dabar eina kalba apie šitą mokslininko tyrėjo, reiškia, situaciją. Tai pirmčiausiai, aišku, tai yra tai, kad po to, kas dirbo Pieska, po to dirbo Čepienas, kitų kitų sąjūdį, tai viskas yra sintezavo iš Riomerio.
O po to, kai jau atsirado, reiškia, sovietiniais laikais, sakykime, ir amžinatilsi profesoriai Mulevičius, Merkys, Vėbra, tai iš tikrųjų jie nieko naujo netrado. Net Klasovskis, kuris, reiškia, buvo toks pirmas, reiškia, Raufros interpretatorius, irgi perrašinė iš esmės Riomerį ir rado fotografijos, reiškia, daugiau. Tuo tarpu Egidijus Aleksandravičius su Kulakauskiu, kai pradėjo savo darbą, kai iš tikrųjų pradėjo, reiškia, sakyti, kad nu, bajorija nebuvo visiškai nuo šaliai. Tai ne jų atradimas, tai to pačio Riomerio atradimas, kuris sako, kad jis tam tyšakais baigė rašyti, bet sako, kad yra perspektyva, jie dalyvauja ir Žemaičių sąjūdis apibrėžė kaip bajorijos, reiškia, tą etapą. Ir ne Merkys rado, ne Antaną sureikšmino, reiškia, jo didelis reiškia išplėtojo, bet iš tikrųjų tai jie tik detalizavo, jie aiškiau, jie truputį kitokiais žodžiais sakė, bet Riomeris tą dalyką jau toj savo studijoje jis pasakė. Iš esmės, iš tikrųjų, tai yra pirmas mokslinis darbas, kuris yra nepasenęs iki šiol, ir jeigu dabar studentai dar naudotų, pavyzdžiui, tie, kurie lenkų kalbą rašyti, įsijintų, jie galima patikėti, kad tai yra modernus darbas. Dabar dėl teisės aš netalbėsiu, visi puikiai žino, kad iš tikrųjų teisės aplinkoje padaryti dideli darbai, ir jeigu kalbėti apie tą 22 metų konstituciją, tai aš tikrai pasakysiu, kad tai buvo teisininkas, ne tik teoretikas, bet ir praktikas, tautinių mažumų straipsnis konstitucijai liečiantis, iš esmės daugiau indėlio yra atkreipti dėmesį, bet po to konstitucinis teisės paskaitos, kuris yra vadovėlis ir istorikams, dėstant, reiškia, ir pažįstant tą mūsų naują teisę, arba mūsų visuomenės sąrangą, kaip įtras romans iš LDK statuto į, reiškia, teisę per rusišką tą etapą, lietuvišką savarankišką, tai yra kūrėjas, tai yra, nu, valstybės suverenitetas tie darbai. Bet aš noriu atkreipti dėmesį dėl konfliktų. Ir grįždamas prie tos teisės dalykų ant pačių galo, jau galas greitai, vis atsiprašau, kad užtraukiu. Bet konfliktai tai pirmučiausiai idėjų vyko ne tik dėl Lietuvos, pirmučiausiai konfliktai vyko, o kas aš esu, tapatybės, kurie nebuvo tik tais jo asmenis reikalas, kurie tas iššaukė iki šių dienų. Ar yra galimybė būti kitokiam lenkui? Iš esmės, iš lietuviškos aplinkos Grinius Burkevičius nesakė, taip yra, bet jie kada sakė? Jie sakė prieš pirmą savininką. Tai Grinius yra paskirtas 12 metais straipsnis specialų apie krajovus, kas tai yra kraštiečiai. Tai vat jisai sako, jie yra, juos reikia gerbti, juos reikia ugdyti ir jie iš tikrųjų bus mūsų bendradarbiai. Jų tarpe vat yra Riomeris, jis oponavo Smetonai. Bet po 18 metų, po 22 metų vidurio dvidotojo Seimo, po galiausiai, reiškia, Peugakų perdesmo, faktiškai jau nebėra tos medžiagos, ne? Iš esmės, reiškia, net ir tie lenkai, kurie čia gyvena, kurie čia labai gražiai pristatė, kad jie turėjo, iš tikrųjų visas teisės kultūriškai vystyt, iš tikrųjų geresnės negu dabar, ko gero. Ta prasme, kadangi net finansavimą gavo, dabar tautybių departamentas pavadintas, 13 žmonių dirba, o iš tikrųjų jokių pinigų reikia neduoti. Taip pat, reiškia, iš esmės konfliktas buvo taip, ar yra Lietuvos lenkas ir kas aš esu. Jisai sakė, mirsiu Lietuvos lenkų. Galbūt nebūsiu paskutinis, bet esu Lietuvos lenkas. Reiškia, nenorėjau pripažinti nei lenkai, nei lietuviai. Ir mes dabar, iš esmės, jau tuo metu, dėka to tarpukario, turim lenkus Lietuvoje, bet ne Lietuvos lenkų. Tai yra tragedija, nes su lenkais Lietuvoje visą laiką, reiškia, turi kitaip konstruoti valstybės darbą. Ir dabar baigiam. Ką atveria šių dienų tyrimai? Nu, aš ten galima įvairių turiu atvėrimų padaryti, bet aš vat, noriu vieną dalyką patėti. Aš šiaip tai nenorėjau, kad šitas dalykas išėjtų, bet kadangi jeigu... Aš tikrai noriu dar kartą pademonstruoti, kad tikrai šitą asmenybę verta ne dėl to, kad jo biografija žino. Bet, reiškia, suvokti, reiškia, tą mūsų visuomenės, reiškia, raidos ypatumus, kurie nėra paprastai paaiškinami ir dabar. Ir vat, nekomentuosiu, vat šito dalyko aš labai nenorėjau. Nes tai man netiko net mano aiškinimu, koks Riomeris yra pilietiškas, koks yra demokratiškas, o jis tai nebuvo toks jau pilietiškas, jis buvo racionalus labai. Jis buvo labai racionalus dėl to, kad jisai va tą, ką dabar Eugenijus paklausė, jisai sakė, taip teisingai. Taip reikėjo, Eugenijus būtų padaręs betvarkį su savo, reiškia, tolesniu darbu. Nebebuvo įmanoma kitaip Lietuvai gyventi. Nes ne Lietuva išsigimė, išsigimė klasikinė demokratija su individualizmu ir liberalizmu, pirmčiausia ekonomikos aplinkoje. Ir jisai po to pasakė pavyzdys. Pirmčiausia, reiškia, dėka klasikinės demokratijos į valdžią ateina Hitleris.
Suprantat, ką duoda demokratija? Ir ką jisai dar sako? Dėka tos demokratijos į valdžią pas mus ateina tautininkai jam netrodo, kad pavojingi. O kas pavojingi, Eugenija? Krikščioniškai demokratija arba klerikalizmas, su kuriuo jisai turėjo visą laiką labai sunkiai įtentą kovą. Jis gerbė Dambrauską kaip mąstytoje, bet negalėjo jų pakęsti ypač Krupavičiaus, kaip reiškia veikėjo, kuris visą, reiškia, bažnyčią pajungė, propagandą, kad jisai manė, kad tokiu būdu bažnyčia, klerikalizmas iš tikrųjų žmogų pajungė, atjungė nuo atsakomybės, jį padaro, reiškia, tokiu pat, kaip kad Rusija norėjo, tarnautojų, bet ne veikėjų, subjektų, objektų, bet ne objektų, ne subjektų. Vat kame reikalas. Ir jisai manė, kad, reiškia, Smetonos autoritarizmas tai buvo išgelbėjimas nuo, kad krikščionių demokratų nuo klerikalizmo. Ir čia vat Artūro Svarausko naujasis tyrimas yra fantastiškas. Reiškia, kas liečia šitos tezės paaiškinimą, kodėl. Aišku, Riogeris, reiškia, po to ieško kitų organinės valstybės teorijai. Kai aš pamačiau, atsimenu, Liūtas Mockūnas dar 22 metais, dar atvažiavęs į Lietuvą, jisai, mes apgimumo istorijos studijos dirbų, sako, tu parašyk apie Riomerį ir aš įrašai, parašyk, kodėl jis ten organinės valstybės teorijos ten nuojo romuvoj toj grupė atsimai. Nu ir aš taip bandžiau ir pradėjau domės, galvoj, dėtis, tai man netinga, mano vis tik tie rašymai pakimba, aš įmo taip demokratą, ten nėra demokratą. Ten iš tikrųjų, kaip žinot, yra, jeigu taip paprastinti, utiliruojant sakant, yra valdoma į demokratiją. Tai yra, nu, Putinas. Taigi, Riomeris parėmė, jis manė, kad tai yra vėl tarpinis etapas į pilietiškumą, tarpinis etapas į tikrą jūsų demokratijos apsaugojimą. Ir kad tik tais valstybė galės būti tiek, kiek atsiras, reiškia, galimybės tos valstybės darbe dalyvauti kuo platesnį žmonių masę. O jis manė, kad jau išgyvenamas laikas, tai iš tikrųjų reikėjo stabdyti galerikalizmą, reikia iškoti, bet iš karto perėti neįmanoma, nes reikia sukurti struktūras. Ta uvenas pasitės, reiškia, ta siūloma, reiškia, nu, koncepcija, faktiškai tokiom struktūrom kurti buvo palankė. Taigi tiek, ačiū, labai labai suprašau. Dėkojame, gal kas turite klausimų? Matot, yra dalykas tame, kad vokiečių kilmė tai yra senoji, tai yra 1226 metai. Tai reiškia, ta vokiška kilmė, reiškia, su Steponu Riomeriu, kuris pervedė per Hamburgos brastą, beveik baigės, jie po to tarpo, jie gyveno tarpų aplinkoje ir jie natūralų gyvenimą gyveno kaip visa Lietuva, ta prasme, ta kultūra, ta Lietuvos lenkiškumas, lietuviškas lenkiškumas, Lietuvos lenkas, kurį nenori pripažinti ir mes nenorim pats pripažinti, kad toksai buvo Lietuvos lenkas. Reiškia, iš tikrųjų tai suformavo gyvenimas. Ir jisai sako, aš toks esu suformuotas, aš negaliu atsisakyti, bet jis kartu jau, aš čia faktus paminėjau, bet jis kartu, kad jis atgintas, Petrulis. Vat jisai tada pradė derinti, čia, aš skaičiau, čia, aš prašau, va čia, grįžčiau dabar, sakiau, neslėpti, kad čia yra labai negaliu. Čia jau pasimėčiau. Tiek to. Vienu žodžiu, esu skaitęs tokią paskaitą ir va čia tos paskaitos, bet čia yra, reiškia, Mykolas Riomeris senosios Lietuvos ir naujos Lietuvos kultūrų sintezė. Taip pat jis tą sintezę tikrai realizavo. Aišku, jeigu jis galėtum, matytum jį 20-20 metais, to sintezė dar nebuvo, bet kai kalbam apie 44-us metus arba 39-us, tai yra sintezė, tai yra pavyzdys. Ar daug tokių žmonių buvo? Mykolas Biržiška aukojo, persidavė, reiškia, šitai etiniai, reiškia, pusiai. Bet jis irgi tam tikrą prasme kažkokį dar išlaikė ir per derinimą vykdė. Nu, toliausiai, jeigu tai pasižiūrėti, reiškia, Landsbergio, Gabrieliaus, reiškia, prosenelis, reiškia, Vytauto, jis irgi toj sintezėj gyveno, jis skaitė tėvo atsiminimus ir pats Landsbergis senelį jau nemokėjo lietuviškai, jis šeimo tai nekalbėjo. Bet tai ne vien kalbos dalykai, tai yra to vadinamo ypatingumo, kad šitą vadinamą lenkystę, kuri, nu, vadinamą lenkystę, istorinėje Lietuvoje, tai iš tikrųjų turėjo tą vadinamą civilizacinį momentą, kad buvo lenkystė iš karalystės.
Bet čia sakau, čia yra kultūrologų jau tyrimo objektas ir yra ką dirbti. Mes čia, atrodo, dabar, kai šnekam dėl deklaraciją, reikia dar tirti, apibrėžti iškiau, kas yra tas lengviškumas LDK civilizacijos, kad jums įvyti tokia gali būti vardina. Jeigu Lietuvai sako lengviška civilizacija, jeigu mes sako LDK lengviška civilizacija, nežinau, čia dar jūs pavys geriau. Išaiškinti.